gimnazijos žinias, matysite. Karštos naujienos, rinkimai. Putino gimnazija po įnirtingos kovos susirinko visos 6-3 gimnazijos klasės. Su gimnazijos aktualijomis mūsų pažindinti specialioji korespondentė Edita. O kriminalų kronikas prezentės Mantas Žukauskas. Be to, sužinosime apie paskutinius sportinius pasiekimus bei horoskopus. Sveiki! Nors nuo rugsėjo pirmosios atrodo prabėgo dar nedaug laiko, tačiau Putinų gimnazijos padangėje spėjo sužibti pirmosios žvaigždės. Viena jų - Reda Maksimavičiūtė, 3D klasės mokinė. Antra jo pozicijos ekrano pirmąjį etapą ir antrame etape pasirodė taip pat neblogai. Kita mūsų padangėje žvaigždė - Gustė Bernatavičiūtė, 3C klasės mokinė. Žinoma, biologijos ir chemijos olimpiadų dalyvė šiemet sužibo lietuvių kalbos padangėje. Už rašinį mano odisėją gimnazistė buvo apdovanota padėkos raštu. Šalia mokslo laimėjimus svarbu nepamiršti ir pasiekimų menų srityje. Roberta Stepanovaitė, 3C klasės mokinė, padedama mokyklos merginų ansamblio, 5-ąją Lietuvos mokinių muzikos olimpiadoje, sėkmingai įveikė pirmąjį ir antrąjį etapus ir garbingai žingsniuoja į trečiąjį. Koja koron su jie žengė ir Justina Civinskaitė su merginų grupė Berėmų, kuri 5-ąją Lietuvos jaunimo dainuojamosios poezijos festivalyje konkurse mano senas draugė laimėjo 3-ąją laipsnio diplomą. Didžiuojame šiais mokiniais, linkime jiems sėkmės ir tikimės, kad laikui bėgant šalia jų atsiras dar daug naujų žvaigždučių. Nečiame, mažame taške vyksta baisūs nusikaltimai. Putinų gimnazijoje paslaptingai dingsta biologijos mokytojos. Kaip jau mes žinome, mūsų mylima mokytoja pradingo. Nyks nežino kur, nyks nežino kaip. Bet direktoriai savaliausiai bando išspręsti šią problemą. Iki dabar mūsų mylimą mokytą pavaduoja naujoji mokytoja. Kitomis žiniomis, mūsų mokyklos foje pradingo mėlynos sofkutės. Mokiniai dabar nebeturi kur sėdėti, todėl sėdi pamokose. Manoma, kad sofkučių vagys yra tie patys žmonės, kurie pagrobė ir mylimą biologijos mokytoją. Kaip žinoma, iš mokyklos buvo išmesti keli mokiniai ir gandai sklinda, kad jie bando užpulti ir užimti mūsų gimnaziją. Todėl gimnazijos mokytojai mokiniai nusprendė pasiruošti šiam įvykiui. Kuriuose sėkmė lydėjo 3 F klasės komanda. Susitikime su 3 A klase pergalė buvo pasiekta net 40 taškų skirtumų, o dvikovoje su 4 klasių čempionais 3 F klasės komanda triumfavo 20 taškų skirtumų. Džiaugiamės Povilo, Elono, Tado, Martino ir Justino taikliaisiais metimais ir puikiu žaidimu. Apie būsimas dvikovas su miesto gimnazijų krepšininkais paprašysime pasidalinti komandos trenerį mokytoją Gintarą Kličių. Taigi, dabar kalbamės su komandos treneriu Gintariu Kličiuką. Tai gal galite trumpai papasakoti, kas laukia mūsų komandos? Mūsų komandos laukia daug varžybų. Kaip žinome, gimnazija praėjo atklasinės rungtynės, kur trečia klasė laimėjo turnyrą ir dabar žaisiu kitam Alytaus gimnazijos. Dalyvavimo buvo, ne tik to, ir jo atrinkti. Turnyro nugalėtojas eis jau toliau su miesto apskrities ir šitą komandą, mes tai Lazdijų, Druskininkų ir Alytaus rajono komandų susitikimus dalyvaus. Tai gal kažką prognozuoti, jei taip, tai ką prognozuoti mūsų komandą? Prognozuoju pergalių daugiau ir vėl dalyvauti stipriam ketvirtį Druskininkuose. Ačiū. Ir pergalių. Ačiū. Taigi dabar pakalbinsime mūsų gimnazijos trečiakus Indrę ir Povilą. Ir pirmasis klausimas būtų tau, Indrė. Kaip tau sekėsi pristaikyti mūsų gimnazijoje? Tai man iš tiesų padėjo rugsėjo mėnesį buvo adaptacijos programa. Tai mane tikrai supažindino su mokyklos aplinka, administracija, tą pačią dieną supažindino su kuratore ir apskritai su visais mokyklos specialistais.
susiradau begalę naujų draugų, kurie tikrai labai šiltai priėmė šią gimnaziją. Tai tiek. Ir dabar norėčiau užduoti antrąjį klausimą, bet šį kartą jau Povilui. Apie penktadienius. Kuo tau patinka mūsų gimnazijos penktadieniai? Penktadieniais būna, pavyzdžiui, dress kodai. Tai jie labai patinka. Ateinu kaip kartais marozas, būna Halloween'o tema. Tai irgi apsirengu marozas, nes visi bijo šį marozų. Dar patinka, kad penktadieniais būna muzikos, kurią galim jo patys susirengti. Jo patinka. Ir buvo, dar penktadieniai buvo fuksinos, tai dar labai tas penktadienis man įsimėjo. Mūsų stovėjimo aikštelėse niekada nepasiklysit, todėl apsipirksit ir namo grįšit greičiau. Aibė, viskas paprasta. Sveiki, esu Vita Dabrišiūtė, trečiosios klasės seniūnė. Manau, mūsų klasė geriausiai žino kaip vaikinų klasė, kadangi 24 mokinių esame tik 5 merginų. Nepaisant to, aukščiausios vidurkis klasės yra 9,70. Kadangi klasės pagrindą sudaro mokyklos senukai, tad visi puikiai sutarėme. Taip pat turime nuostabią auklėtoją, šmaištų ir įvairiapusišką kolektyvą, kurį sudaro fotografai, menininkai, sportininkai, vadinamieji tiksliukai. Tad kiekviena diena mūsų klasėje kupina staigmenų. Sveiki, aš esu Agnė Brukolavičiūtė, trečios B klasės seniūnė. Mano klasė mokosi draugiškai, linksmi, siekiantys savo tikslų mokiniai. Savo klasę apibūdinčiau kaip gan mergaičių, nes joje mokosi 18 merginų ir vos 5 vaikinai. Taip pat klasė geriausiai mokosi Ainė, kurios vidurkis yra 8,79, Kamilė ir Viktorija. Mano klasėje mokiniai mėgsta veikti daug, pavyzdžiui, muzikuoti. Jie lanko įvairias dainavimo studijas bei muzikos mokyklą. Taip pat Indrė ir Aistė jau dabar siekia modelio karjeros, o Viktorija ir Aurelija nuolatos gerina Lietuvos rekordus šaudymo pistoletu rungtyse. Pataiko. Tačiau, kad ir kokie mes būtumėm skirtingi, mes visus susirinkame per pertraukas pas savo mylimą kuratorę, kuri mus visada palaiko, myli ir rūpinasi mumis. Tai sveiki, esu Gustė, trečios klasės seniūnė ir šiandien jums pristatysiu savo mylimąją klasę. Tai mūsų klasė sudaro 5 vaikinai bei 18 merginų. Aukščiausios klasės vidurkis yra Robertas, 9,46. Ją sparčiai vejasi Gustė ir Ugnė. Mes galime pasigirti savo klasės puikiu šokėjų kolektyvu Svoje. Jį sudaro Audronė, Rugilė, Ugnė, Selina, Jeva, Roberta ir Evelina. Mėgstu šokį ir aš. Jau 13 metų esu šokio studijos elemento narė. Taip pat mūsų klasės merginos, 3 nuostabios rankininkės, viena Lietuvos garbė, tai yra Paulina, Rūta ir Karolina. Bei turime 2 futbolistus, kurie atstovauja futbolo akademiją Dainava, tai Ignas ir Evaldas. Mūsų tylioja klasiokė Solveiga triuškina visus tinklinio aikštelėje. Be to, siūlau labai pasisaugoti žaliojo lanko narės, taip jausios Paulinos. Ir labai džiaugiamės savo klasioku Laurynu, kuris yra Lietuvos vandensidžio rinktinės narys. Mūsų trečia C klasė visuose mokyklos renginiuose atstovauja Tomas Reitidas bei balsingosios Simona ir Aistė. Taip pat turime kulinarę Ramintą ir dailininkę Viktoriją, o mūsų susijungia mylimoji kuratorė Jolanta. Labai dėl, aš esu trečios B klasės seniūnės padėjėja. Galiu pasipavadinti ir pabandysiu pristatyti savo klasę. Mūsų klasė yra 26 mokiniai, iš kurių 14 merginų ir 13 vaikinų. Mūsų klasės aukščiausias vidurkis yra Karolinos 9,14, Aušinės ir Andriaus. Klasėje turime 17 naujų veidų, kurie atvyko iš įvairių Alytaus mokyklų, tokių kaip Šaltinių, Dainavos ir Panemunės pagrindinių mokyklų. Turime puikų
sportinių šokių šokėją Adrių, dailininkę Aušinę, sportininkus Ediną Jokūbą ir Alytaus garbę bokso rinkti Gedantį Vytį. Mokyklos mokinių tarybos pirmininkė Evelina, būsimą aktorių ir aktyvų renginių dalyvį Mantą Žukauską, klasėje visi sutarėme, esame draugiški, palaikome vieni kitus, informacijos ir pagalbos teikdamės pas mūsų kuratorę Jolantą. Sveiki, esu Karolina Stanauskaitė, trečios E klasės mokinė bei sėdmenė. Mūsų klasėje mokos 23 mokiniai. Vieni geriausiomis mokančių yra Evelina, Karolina ir Donata. Taip pat klasėje turime labai daug gerų sportininkų, pavyzdžiui, krepšininkę Gabrielę, Aušinę, kuri puikiai valdžiasi kovos menus. Taip pat daugelį muzikantų, dainininkų ir šaunėje perspektyvę ir daug žadančią šaulę Donatą, kuriai priklauso 8 Lietuvos rekordai šaudant iš lanko. Norėčiau paminėti mūsų taip pat puikiai besimokančią ir puikiai gaminančią mokinę Eveliną. Labai džiugu, kad mūsų klasė kuruoja puikia kuratorė, kuri padeda visais gyvenimo klausimais. Aš esu Ligita Ivanauskaitė, trečios F klasės seniūnė. Mano klasėje mokosi labai faini žmonės. Jie yra be galo linksmi ir draugiški, su jais niekada nebūna liūdna. Mano klasėje yra sportininkų klasė, futbolininkų ir krepšininkų. Mano klasėje mokosi 20 berniukų ir 8 mergaitės. Iš jų geriausiai mokosi Mantas Underis. Jo vidurkis yra 8,6. Mano klasė yra daugiausiai naujokų, kurie atėjo iš Šaltinių pagrindinės, Volungės pagrindinės, Panemunės pagrindinės, mokyklų bei daug kitų.